Dabar galime pradėti pro esminius klausimus. Iš tikrųjų, gavau čia. Du klausimus gavau, atsakau pirmiausiai. Čia nesvarbu, iš tikrųjų, kas klausimas, pas nežinau, bet tiesiog perskaitysiu, nes dar neskaičiu. Kaip geriausiai gydyti kelius, kuriuose prisikaupia skysčių, ne dėl sportinių traumų, ar tai turėtų įtakos sportuojant ateityje, ir ar tai tektų ateityje riboti sportą. Dabar vienas dalykas keliuose, jeigu tikrai kelio sąnariai yra susikaupę skysčių, nes gali ir už kelio sąnario yra tam tikrų kišenių, bet jeigu tarkim, tikrai kelio sąnarys susikaupė skysčių ir jeigu patys sportuodami pajusite, kad ištino kelio sąnarys, nieko gero. Pirmas dalykas, nes kelio sąnarys šiaip skysčių nesikaupia. Tai skysčius gali sukaupti kokios patologijos, tai yra meniskai. Meniskai tai yra tokios pusmenulio formos kremzlės tarp dviejų kaulų, ne, jos kaip amortizatoriai. Menisko plyšimas, menisko degeneracija arba nusidėvėjimas. Tai tas gali sukelti skysčių kaupimą kelyje, gali sukelti skysčių kaupimą du kryžminiai raiščiai. Tai vėlgi tarp tų dviejų kaulų yra du tokie stori kryžminiai vadinami raiščiai, kurie įtrūkę, įplyšę, pertempti, gali duoti kaupimo kelyje sąnarių simptomus. Kitas dalykas, jeigu yra kremzlė pasidėvėjus arba yra kremzlės defektas. Na, ir trečias dalykas, jeigu yra, mes kaip vadinam, laisvas kūnas sąnarių. Laisvas kūnas tai kažkoks fragmentas. Jisai gali būti iš kremzlės, gali iš menisko, gali. Šiaip yra patologijų, kai jisai susikaupia. Tai bet kuriuo atveju visos šitos patologijos nėra labai geros. Prasme, ir bėgioti nėra labai patartina, kai iš viso kelio sąnarių yra skystis. Prasme, reikėtų nebėgioti. Pirmiausia, ir išspręsti klausimą, kodėl tas skystis atsirado. Tai yra visiškai medicininė problema. Magnetinis rezonansas kelio sąnario yra geriausias testas, kuris parodo, kas vyksta kelio sąnary. Tai ortopedai, traumatologai, sporto medikai išsiaiškinti, kokie priežastys. Ir praktiškai toliau komentuoti, ar galima bėgioti, kiek bėgioti, aš net nedrįščiau, nes neaiškiai priežastis. Paskui, kurio paklausiu ir su kremzlėm, jeigu yra kažkokių problemų keliuose, irgi nepatarzama jokio bėgiojimas, kodėl įsimti, taip, kaip suprantu, iš jūsų. Nebūtinai, ta prasme. Nes aš pati dabar turiu tą vadinamą kontramaliaciją gydausi, tai vat aš klausiu. Man daktarai kai kas sakė, nu, galiu bėgioti, bet lengvų krūvių galima. Dabar kas yra kontramaliacija, tai yra kalba apie genialės kontramaliaciją, ne? Tai yra. Aš galvoju, kaip pavadinti, nes mes bandom šitą terminą išimti, nes jeigu pažodžiu, tai yra gimnelės kremzlės suminkštėjimas. Iš tikrųjų, kremzlė nelabai suminkštėja, jie tiesiog biškai trinasi gimnelė, bet čia visiems iš tikrųjų, nes šitą dažna problema, nes gimnelė yra šitas kauliukas kelio priekyje, ir jisai jungiasi arba yra sąnary, kitam sąnary, nes su šlaunikų. Tai jos trinimasis arba judėjimas, jinai juda praktiškai įmaina, bėgant natūraliai, varusime, tai yra normalus judesys. Kada atsiranda trintis? Trintis atsiranda tuomet, kai kažkas nesubalansuota kelias raumenis, sakykime, silpni raumenis, tarkim, galėtų būti. Neteisinga bėgimo tekstą ar panašiai. Tada girnelė pradeda judėti ne savo keliu, galima taip sakyti. Ir atsiranda šiokia tokia trintis, kuri po kurio tais laiko sukelia skausmus. Tai yra girnelės kontramaliacija. Dabar, kai sako nebėgioti, ne, aš pirma žiūriu, žinai, ką žiūriu, žiūriu vertinu iš tikrųjų biomechaniką, tos dalykus, kuriuos mes kalbėjome. Ne, kaip veikia kūnas bėgiojant. Nes jeigu iš tikrųjų bėgi yra šitie dalykai, ne, lankstamasi, ką tai reiškia? Tai reiškia, kad per kelio sąnarį keliauja jėgos ne per tą vietą. Ne? Nes kelio sąnarys turėtų veikti labai tiesiai gražiai. Ne? Tada jisai veikia savęs nežeisdamas, atlieka savo funkciją, kaip jisai sukurtas atlikti. Bet jeigu jisai turi dirbti visokiam tokiom padėtim, nu, neteisingom, ne? Tai tada neteisingos jėgos keliauja per sąnarį. Ir girnelė, kaip toks jautrus kauliukas, duoda savo, nu, požiūrį.
Tai dažniausiai kažkokia specifinio gydymo nėra, bet, nespecifinis arba kitas gydymas yra daug, dirbti su liemeniu, dirbti su šlaunies raumenimis, atlikti daug įvairiausių pratimų, kurie yra fiziologiški, na, ir stiprinant, yra gražus įtupstai, gražus pritupimai, ne, kol sustiprėja visos grandinės, ne, šlaunies, liemens ir taip toliau, tai čia toks būtų prieimas. Labai sunku spręsti taip sportininkams šitas problemas, nes jos neatsirado greitai, bet jos va taip ir nepraeina, ne. Tai tokia labai reikia kartais ilgalaikio strategiją jiems nupiešti ir jie iš daktarų gal tikisi labai greitą rezultatą, bet ne visada pavyksta jų tokį greitą duoti.